Prieš artėjant naujiesiams mes visi turime pergalvoti, kas įvyko šiais metais. Metai buvo tikrai sudėtingi. 2023 tai yra transformacijos metai ir gana sunkus mums visiems. Energija yra labai, arba jos labai daug ir nežinome, kur ją padėti, arba atvirkščiai mes esame letargiški, neturime jėgų, gyvybiškai esame nusilpę, kada norisi daugiau pagulėti, nieko neveikti, nieko nedaryti, nesu nieko nebendrauti. Kas kaip praeina tą transformaciją, čia vieno recepto nėra, visi skirtingai, kai kam į metų galą gali sutrikti nervai, kilti agresija. Ego gali labai būti intensyviai suaktyvintas, dėl to jisai ir sukyla, parodo, kas iš tikrųjų buvo mumyse, tokio galingo, tokio kontroliuojančio. Ir iš kitos pusės gyvybiškai svarbu turėti ego, kad išgyventi, kad išlikti, bet visa, kas yra ekstra, turi išeiti. Išsivadavimas nuo to ekstra ego yra gana sudėtingas procesas ir kartais yra pablogėjimas prieš pagerėjimą. O skaitimo tema vadinasi, ką man šiandien paskirti daugiau mirties, kad galėčiau sukurti daugiau gyvybės. Skamba, nežinau, kam kaip. Tai yra gana gilus pažiūrėjimas į save, į tai, kas turi numirti, palikti, pasikeisti, einant į naujuosius 2024 metus. Ale darysime aukščiausiai teismą, patys prieš save, kiekvienas asmeniškai, šito skaitimo pagalba. Jeigu tik norite probėgom šį kartą žiūrėti, tai tada įsirinkite gal kitą video. Nes šitas video reikalauja tokio susikaupimo, tai siūlau jum pasidaryti karšto vandenuko, gal citrinos sulčių, įsispausti medaus ar kavutės arbatėlės pasidaryti ir patogiai įsitaisyti. Kviečiu jūs tokią peržvalgą savo gyvenimo, savo 2023 metų, tokia kaip ir analizė, galima sakyti. Ir mes praeisime vieną po kito klausimus su intencija. Kiekvienas mes čia turime intenciją, tai pasižiūrėti savikritiškai į save, net destruktyviai, pozityviai savikritiškai į save, su ta intencija, kad tai yra procesas, valymosi procesas, kaip išsivalome savo vidinius namus, savo vidų ir žiūrime, kiek mes nukrypame nuo sielos kelio. Dabar aš jau išdėščiau kortas nesimiau, kiek aš ėmiau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 skirtingas kortų kaladės. Ir dėl to aš tai dariau prieš pradedant šitą video, kad jums sutaupyti laiko, nes nežinau, kiek truks skaitimas, spėju, kad skaitimas bus netrumpas. Jeigu ir kažką šokiruos, tai kas bus išgirsta, priimkite tada lengvai. Gal dar nesate pasiruošę išgirsti, kai nekuria informacija, kuri bus čia pasakyta, bet viskas tvarkoje, rykite mažais kasneliais. Tai yra kažką išgirdę, duokite savo laiko, truputį leisti nusėsti jumise ir panalizuoti, ar tikrai taip, o gal tai ne jums skirta ta informacija, kadangi skaitimas yra bendras, yra vienas variantas, taip kad turėkite tai omenyje, kad kai kuri informacija nebūtinai bus skirta jums, o kai kuri informacija būtent jums skirta. Taip kad pirmas klausimas bus, kuris prasidės nuo čionais, tai pirmas yra, kam man šiandien paskirti daugiau mirties, kad galėčiau sukurti daugiau gyvybės. Antras klausimas, ką žinau, turint mirti, bet nenoriu to leisti. Trečias, ką turiu numarinti savyje, kad galėčiau mylėti. Ketvirtas bus, kokio negražumo bijausi, kokio savo charakterio savybės nenoriu pripažinti, arba bijau net. Taip, tai yra toks, kada mes patys save neigiamai nustebiname. Penktas, kuo man šiandien naudinga negražumo gale?
Vat būtent ta savybė, kurios jūs prisibijote ar bijote ją parodyti, į išorę išnešti. Bet kuo jinai jums naudinga? Kodėl jūs dar vis už jos laikotės? Kodėl nesikeičiate taip? Ar nebandote išsivaduoti iš tos charakterio savybės? Jei ne dabar, tai kada? Bet jei ne dabar išklausyti šitą video, tai kada? Jei ne dabar įsigilinti tuos klausimus, tai kada? Gerai, jums gero skaitimo. Taip kad pauzuokite, jeigu norite kas nors atsikvėpti, įsitaisyti patogiai, nueiti į ramų kampą, kur galėsite pabūti pati viena su savimi. Gerai, na ką, tada pradedame nuo pirmojo klausimo, kuris skamba, kam šiandien paskirti daugiau mirties, kad galėčiau sukurti daugiau gyvybės. Gerai, žiūrime, kas jums iškrito. Kortas atveriu su jumis. Dėl to žiūrėsime visi pirmą kartą, kas jums iškrito. Jėgos kortą. 7 kardai. Atsparumas, man atrodo. Ir 26 kortą. Jėgos kortą. Kitais žodžiais klausimas yra, ką jūs ignoruojate pati to nežinodama ir nieko nedarote, kad kas nors pasikeistų. Čia yra korta ištvermingumas. Kai kurie iš jūsų bėgte bėgate, ištvermingai bėgte bėgate nuo savo jėgos, nuo savo galios vidinės, nuo savo stiprybės, gal nuo pasižadėjimo savo valios pastangomis pažvelgti į savo šešėlinę pusę. Kaip nenorite pamatyti savo neigiamas savybės, savo neigiamas charakterio savybės, ar ką netaip darote gyvenime, kokie jūsų veiksmai kenkia ne tik jums, bet ir aplinkiniams. Ir čia rodo, kad jūs jau kurį laiką, matote, čia laikrodis yra kortoje, tai yra jau kurį laiką ištvermingai bandote išsisukti, ir nenaudoti savo vidinės jėgos, vidinės stiprybės. Esate užsidėjęs kaukę. Va čia aš matau perlai. Tai perlai, juodas perlas, yra tie balti perlai. Tai yra jūsų patirtis. Delfinai rodo, kad tai yra patirtis, kuri jinai ateina ir praeina ir nueina. Bet išmintis, pamokos, jos lieka. Taip, jos transformuojasi, drugelis. Visa jūsų patirtis yra nekalta, nereikia ją klasifikuoti į neigiamą patirtį, teigiamą patirtį. Patirtis yra patirtis. Gal yra kažkoks įvykis jūsų gyvenime, kuris tikrai uždarė jūs. Gal jūsų stiprybės rodymas nebuvo palaikomas jūsų tėvelių, jūsų aplinkos, kai jūs augote. Ir nuo tada jūs nerodote, kad jūs esate stiprus žmogus, jūs vengiate to, jūs geriau apsimetate silpnesniu, globojančiu silpnesnius. Matote, va šitoje stiprybės kortoje, bet aplinka yra labai tamsi, taip. Bet būtent šitoje kaladėje, čia yra kaladė Alisa stebuklų šalyje, čia iš tos kaladės. Ir vat šita va Alisa taip su savo elniuku, savo draugu geriausiu. Jis stovi tamsime miške. Tai reiškia, kad nėra matymo, kur aš randuosiu. Yra tamsu. Kai pats save nenušviečiu, pats savo nesiaiškinu, kas yra mano aplinka, kas aš esu aš toje aplinkoje, kas mano per charakteris, kaip aš jį suformulavau, kaip aš pats save užauginau, kaip mane užaugino aplinka. Ir gali būti nuo vaikystės toks bėgimas. Bet matote, čia yra namai, namuose pats stovi žmogus. Tai vėlgi sakau, čia žiūri daug žmonių, dėl to vieniems gali būti, kad jūs tame lange ir žiūrite, kai artimo žmogus iš jūsų paima ir bėga iš jūsų namų, bet jisai bėga net su šiomis rankomis. Jūs jam kažką davėte, o jeigu nedavėte, pasiėmė tą žmogus. Ir gali tai būti, čia vėlgi laikas, vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Su vienu žmogumi išsiskirti, kitas toksai bėga. Gali būti, kad kažkas iš tėvelių jūsų, kaip sako, tepė slidės, taip? Nežinau, kodėl man atėjo tas
palyginimas, bet čia sniegas ir pėdos. Jūs kaip ir žinote, kur tas žmogus nubėgo, jūs žinote, kur tie žmonės, kai jie pasitraukia, kur jie eina, jie nedingsta į kažkokią nežinę, jie palieka pėdas. Tai reiškia, jūs gerai labai suprantate, kas jūs apvagė. Kokia tai bebūtų vagystė, nebūtinai materialinė, nebūtinai tai yra paimtos kažkokios materialios vertybės iš jūsų. O gali būti, kad jūs tas žmogus bėgantis per baltą sniegą. Balta, naiviai, nežinote, ką darote. Jūs ne jūsų intencija kažką užgauti. Jūs paprasčiausiai bėgate tada, kada viskas atšala. Žiema. Kada atšala jausmai. Ir vienintelį būdą, ką jūs žinote, tai bėgti. Bėgti. Ir klausimas buvo, kas turi mirti, kad ateitų kažkas nauja, nauja gyvybė, taip? Bet šitas įprotis bėgti arba šitas įprotis laukti. Vienas iš dviejų. Arba bėgate, arba laukite. Arba tas, kuris bėgate, arba tas, kuris laukite. Toks yra atkaklumas. Atkakliai bėgdamas jūs tik tai prisiliečiate prie paviršiaus, ką jums gyvenimas siūlo. Tai nėra ėjimas į save. Jūs turite iš to bandyti išsivaduoti arba bent jau suvokti, ką darote. Gal būtų toks pirmas žingsnis, tai suvokti, ką jūs darote su savo gyvenimu, ką jūs darote su kitų gyvenimais, kurie yra artimi jums žmonės arba ką jie jums daro, taip? Bet matau kaukę. Ta kaukė, jinai yra, vėlgi, jinai balta. Jinai balta neutrali. Ir čia tas sniegas. Dauguma iš jūsų jūs nesuvokiate patys savo veiksmų, savo poelgių, savo gyvenimo esmės. Kodėl jūs čia atėjote? Kodėl jūsų siela įsikūnijo šiame gyvenime, žemėje, planetoje? Kodėl? Kame yra jūsų misija? Apginti silpnesniuosius, saugoti save nuo tamsaus miško? Nes tenais yra daug pabaisų ir tai yra baisu parodyti save, savo stiprią jėgą, nes gali būti dar stipresnių. Mes kartais išnešame į išorę, ne kartais, bet labai dažnai išnešame į išorę tai, kas yra mūsų viduje. Tai jeigu mes turime labai daug baimės, tada atrodo visi įvykiai, kurie vyksta išorėje, jie yra bauginantis. Jeigu mes turime labai daug skriaudos sukaupę savo širdyje, gailesčio savo, tada mes matome išorėje tie, kurie nori dar labiau mūsų žaloti, dar labiau mūsų įskaudinti. Tai ta tamsa kaip jinai lenda, taip, nes tiek laikimas nuoskaudų, tiek savęs gailėjimas ar toksai perdėtas apsisaugojimas, kad tik niekas neužgautų, kad tik niekas neįskaudintų. Jisai spalvina aplinką išorę gana neigiamai, kaip pavojų, kaip tamsų mišką. Kai atrodo, mes nežinome, kas yra kas tame miške mūsų aplinkoje, kas yra geras veikėjas, kas yra blogas veikėjas. Nenorime būti teisėjais, dėl to daugumas iš mūsų yra išjungę intuiciją, kuri labai greitai pasufleruoja, ko saugotis, kas yra tikras priešas, o kas įsivaizduojamas. Ypatingai šiais laikais žmonės labiau tiki televizija, labiau tiki YouTube kanalais, labiau tiki, kas kitas pasako. Ta informacija, kuri ateina iš išorės. Bet atsakymai yra viduje. Ir jeigu mes tik leidžiame vidui prašnekti, jisai mus labai gerai veda per gyvenimą. Jis labai gerai pasufleruoja, kas yra kas. Dabar šitą kortą, delfiniškumas, taip vadinasi. Kada ateina laikas keistis, laikas, tiks laikrodis čia nais pas jūs. Keistis. Drugelis į vieną pusę skrenda, o jūsų su užsidėjęs kaukę, užsidėjusi kaukę, žiūrite neutraliai į gyvenimą ir ale net nepastebite, kad kažkokie procesai vyksta jumise, bet jūs nerodote nei savo, nei aplinkai. Jūs kaip ignoruojate. Nes šita kaukė, jinai balta ir va čia balta patirtis. Jūs taip norite, kad jūsų patirtis gyvenime būtų neskausminga, švelni, kad jinai visą laiką būtų toks kaip muilo burbulas. Gražus, perlinės, tyras. O praeiti transformaciją tai reiškia priimti ir neigiamą patirtį. Nebijoti jos.
Mes per savo priešus pažįstame save. Mums nereikia įti agresiją. Tai yra, nereikia įti su agresija į priešą. Bet mums nereikia vengti priešų taip pat. Taip, kad čia gyvenimas ir mirtis eina lygiai grečiai. Juodas perlas yra ir dar mirties simbolis. Ir va čia yra, kad gyvenimas ir mirtis eina lygiai grečiai, kaip šie delfinai, jie plaukia, taip, jie ateitį. Ir viskas eina į ateitį. Visa jūsų patirtis, ką jūs patyrėte, jūs nešatės ją, beidami į per gyvenimą. Jūs pasiimate savo patirtį. Viena patirtį keičia kita patirtis. Ir pasilieka tavo padarytos išvados, kurios formuoja tavo išmintį. Bet čia yra tavo išmintis. Kai kas iš jūsų bėga nuo telepatinių žinučių, ateinančių iš viršaus. Kaip jau sakiau, jūs pasirenkat ignoruoti tai. At iš viršaus ateina telepatinės žinutės, bet jūs ignoruojate. Jūs užsimerkęs, nei to laiko, nejaučite, kad ateina laikas keistis ir kada keistis, ir ką reikia palaidoti, ką reikia pamiršti, užmiršti, atleisti, uždaryti duris. Taip atrodo, viskas plaukia vienodai. Jūs taip uždarote duris šansui gauti naują informaciją. Bet su šitą kaukę, kurią jūs susidedate, tai yra taip pat ir vartai, per kuriuos negali ateiti informacija, per kurią jūs tobulėtumėte. Taip, kad delfinai tau sako, kad esi sujungta su kita dimensija. Ir kai kurie iš jūsų turite galę susijungti su aukštesnėmis dangiškomis būtybėmis. Neveltui tai krenta. Jūs bėgate nuo savo, kaip jau sakiau, jūs bėgate nuo savo galios, nuo savo jėgos, nuo savo stiprybės. Kai kas turi magiškų stiprybių, kai kas turi super galę, super galingumą. Pajusti kitą dimensiją, kitas būtybės, subendrauti su kitu pasauliu. Kai kas iš jūsų tikrai tą turite. Bet jūs bėgate, kaip jau sakiau, bėgate nuo to, nenorite. Jūs ignoruojate, jūs nenorite tai žinoti, matyti, girdėti. Ši korta ir stiprybės kortinai sako, išdrįskite. Išdrįskite nusimti kaukę. Bent jau tada, kada jūs esate vienas. Pats su savimi, pati su savimi, išdrįskite nusimti kaukę, pažiūrėti į save. Jūs sąmoningai suprantate, kad nuo to kenčia jūsų širdis. Bet tuo pačiu jūs negalite paleisti jausmų ir emocijų, jo jūs norite sukontroliuoti ir tą, ir tą. Ir jausmus, ir emocijas, ir protą. Šydas tarp dviejų pasaulių. Bet čia yra šydas tarp dviejų pasaulių. Yra plonesnis, negu jūs įsivaizduojate. Jūs galvojate, kad šitie du pasauliai, dangiškas ir žemiškas, yra labai atskirti griežtai. Bet iš tikrųjų ne visai taip. Mirtis yra mūsų gyvenimo ingredientas. Ir miršta mūsų nuomonės, įsitikinimai. Nieko nėra amžino, taip? Tik tai siela yra amžina. Tik tai dvasia yra amžina. Visa kita yra laikina. Ir apie tai ir šneka šito kortą. Taip, kad reikia stiprybės prisipažinti, kad savo jėgą jūs švaistote laikydamiesi įsikibę į savo idėją apie save. Va šitą elniuką jūs dar galite žiūrėti, kaip jūs esate susikūrę save protiškai, kas jūs toks esate, kas tu tokia esi, ir įsikibusi tu į tai laikaisi, kaip kad tai būtų nekintanti tiesa. Ir jeigu kas nors prieina į jūs ne iš to kampo, iš kurio jūs esate įpratusi, kad prie jūsų prieitum, jūs iš karto einate į savigyną, ginatės, priešiškai nusiteikite, nes jūs negalite, kad kiti pažiūrės į jūs kitaip, negu jūs turite idėją apie save, kaip į jūs turi žiūrėti žmonės, kaip prie jūsų prieiti. Jis yra laikymasis savo. Va ten jūsų ir jėga nueina, ten nuteka jūsų energija. Taip, kad mirti turi savęs atskirimas nuo visumos. Tas matymas save kaip nepriklausomų individų, o ne visumos dalimi. Bet tas turi numirti. Kad jūs toks labai išskirtinis. Kad aš, taip? Bet daugiau tai yra mes. Kas aš be jūsų? Jūsų komentarai, dėl to, kad jūs žiūrite, aš truputį pradedu suvokti tą savo kitąją pusę. Nepažinočiau šitos savo pusės. Ir aš leidžiu. Aš turėjau įveikti baimę. Ir
mirė ta Edita, kuri bijojo atidaryti YouTube kanalą. Tos Editos daugiau nėra. Jūs dar nežinote, ką jūs galite, jūs dar save neišbandėte. Bet atkakliai bėgate nuo naujovių, bėgate nuo patirties, nes tą kaukę matote. Gali būti, kad jūs priimate neautentiškai savo patirtį. Jūs priimate savo patirtį, kaip sakiau, susikūręs, jūs esate tokį personažą apie save ir taip priimate per tą personažą, kaip tas personažas priima patirtį. O ne kaip jūsų siela, ne kaip jūsų dvasia priima tą patirtį. Kaip visi, taip ir aš. Taip kad jėga turi būti panaudota ne tai, kad toleruoti kitus, o priimti kitus tokie, kokie jie yra. Ir pačią save priimti tokią, kokią jūs esate. O tokią ir priimti pačią save. Kokia jūs iš tikrųjų esate. Su visais savo šešėliais, su visais savo minusais, su pliusais, su talentais, su viskuo. Visą paketą priimti. Su tamsa ir šviesa viduje. Mūsų ego yra labai trapus. Bet mūsų stiprybė yra tvirtesnė, negu jūs galvojate. Nes stiprybę palaiko siela, dangus, visata, dievas, kūrėjas. Visai jūs daro stipriu. Taip kad jūsų ištvermingumas bėgime nuo savo stiprybės turi mirti, kaip ir savimi nepasitikėjimas kai kuriems. O gal kaip tik per daug naudojate savo vidinę jėgą, tik ne ten, kur reikėtų, gal kaip tik jūs kai kuriuose gyvenimo aspektuose labai įdedate daug, atiduodate labai daug savęs. Ir tada nebelieka jūsų gyvybinės jėgos kitose gyvenimo sferose. Gal kiti labai iš jūsų bandote įrodinėti, kad jūs esate labai stiprus. Va čia dar yra ta kaukė. Ir nesvarbu, kas su jumis atsitiktų, jūs visada esate stiprus ir nepalūštantis. Bet ta idėja, kurią jūs turite apie save, jūs taip pat ją skleidžiate savo aplinkai. Ir tada jums net nepatogu gali būti silpnesniai. Ar tam žmogui, kuriam reikia pagalbos, tam žmogui, kuriam reikia paguodos. Bet čia gali būti toks neonoras, kad kaip jūsų mama jūs matė stiprią mergaitę ar berniukų ir jūsų visa giminė žino, kad jūs esate labai stipri asmenybė. Jūsų sūnus, jūsų duktė galvoja apie jūs kaip apie labai stiprų žmogų, jūsų vyras, jūsų partneris. Kas be būtų. Ir dabar staiga jums nusimti šitą kaukę, tai yra, na kaip dabar, kas jūs tada, jeigu ne tas stiprus žmogus? Jūs galite būti labai įpratęs būti su tą kaukę. Ir yra labai sunku parodyti save, tą savo tikrąjį aš, kuris kartais stiprus, o kartais ne. Kartais labai silpnas. Ir viskas tvarkoj. Mes visi žmonės ir visi turime tai. Tas dvi pusės. Ir dar kai kuriems, matau, gali būti, kad jūsų darbas reikalauja būti žmogumi, kuris priima greitai sprendimus, kuris yra stiprus, kuris gal kitais rūpinasi, ar vadovaujantis jūsų postas jums diktuoja, kad jūs negalite rodyti savo silpnąją pusę, jūs visą laiką turite būti aukštumoje. Ir tai yra tvarkoje, jeigu jūs nusimate šitą stiprybės kaukę, kada esate tarp draugų, tarp namiškių, kada jūs nedarbo vietoje. Turite suprasti, nes aš žiūriu dabar į tas patirtis, taip skirtingas. Jos yra labai skirtingos, o čia vis lika ta kaukė. Ta kaukė, jinai turi būti nuimta. Prasme, jinai gal per daug patapo jumis, o jūs turite skirtingas rolės. Jūs turite vieną kartą rolę kaip žmona, kitą kartą rolę kaip mama, kitą kartą kaip sesuo, kaip draugė, kaip meilužė, kaip mylimo moteris. O čia tik tai viena. Tai va tiek vat būtų pirmam klausimui. Žiūrime toliau. Ką sako kortos toliau, ką jos mums atsako. Antras klausimas yra, ką aš žinau, turint mirti, bet nenoriu, taip, nesu tam pasiruošęs.
kas turi pasitraukti iš mano gyvenimo, net jei tam nesu pasiruošusi. Bet norite ar nenorite, kas turi pasitraukti? Ar jūs pasiruošęs, ar nepasiruošęs? Turi mirti. Ko turi atsisakyti prieš savo norą? Ir ką jūs sąmoningai suvokiate, bet nedarote? Čia yra 33. Kurta. Jūsų aukštesnysis aš, gausa, tūzas kardų ir karalienė kardų. Krenta dvi kortos, kurios yra kardai ir gana stiprios kortos. Tai yra jūsų pradas, jūsų prigimtis, o čia jau jūs kaip susiformavusi asmenybė, kada einate per gyvenimą ir jūs formuojate savo charakterį. Ir vat, augote, užaugote kaip karalienė kardų. O čia yra svajonės jėga korta ir gausa. Kiek matau, kad jūsų protas ima viršų, net kada jūs svajojate, net kada jūs vertinate savo asmeninius santykius. Kiti jūs laiko stipria moterimi. A, mes šnekėjome, teisingai. Jūs ir pati galvojate, kad jūs esate stipri moteris. Arba bent norite, kad kiti galvotų taip apie jūs. Tai vat kiti galvoja, kad jūs esate labai stipri moteris. Ir jie mano, kad jūs galite racionaliai išanalizuoti net savo intimius santykius. Kad jūs mylite per protą. Tai yra moteris, kuri savo partnerį myli protų. Išprotauja jausmus. Protų kontroliuoja emocijas. Ir jūs svajojate protų. Jausmai čianais yra sukontroliuoti. Bet matote, čia yra ledynai už nugaros, taip? Viskas yra nustumta už nugaros, reiškia, fasadas yra stiprios moters, kuri yra labai korekt, kuri neperžengia niekada etikos taisyklių, jūs laikote savo žodžio ir klausimas buvo, ką jūs žinote, bet nenorite paleisti. Nenorite, kad tai pasikeistų. Tai jūs greičiausiai nenorite paleisti iš tos karalienės kardų. Jūs nenorite paleisti kontrolės. Jūs sąmoningai suprantate, nes čia klausimas buvo, ką jūs suprantate, bet nenorite paleisti. Tai jūs sąmoningai suprantate, kad ta karalienė kardų, jinai yra griežta ne tik kitiems, bet jūs esate pati sau griežta. Jūs savo širdį esate uždariusi ledo rūmuose, kaip apšalusi širdis. Žmonės, kurie gyvena tik tai protu, kurie gyvenimo vairą laiko dieną naktį ir niekada neatsipalaiduoja, dabar staiga sakytų, eik į širdį savo ir iš tenais gyvenk, tai yra paprasčiausiai, ką reiškia nueiti širdį. Vos ne, gal galite man paaiškinti, gal galite duoti žemėlapį, gal galite mane nuvesti. Ir pabūti su manimi mano širdyje, kol aš tenais esu, nes aš tenais irgi galiu, arba aš surasiu širdyje protą. Taip, kad jūs sąmoningai suprantate, kad kenčia jūsų širdis, bet paleisti savo jausmus ir emocijas nekontroliuojamas proto. Na, korta sako, kad nesate dar pasiruošęs. Vieni iš jūsų esate gimę arba po oro stichijos ženklų. Tai gali būti dvynys, svarstyklės ar vandenis, arba jūsų mėnulis yra tuose ženkluose. Kiti, gal vėlgi sakau, čia gali būti labai aktyvi protinė čakra, taip, suaktyvėjusi. Bet jeigu būtų aura, tai jinai būtų raudona, matote, jinai raudonų rūbų. Tai nėra jinai aistringa. Tai jinai yra suvaldanti savo emocijas, bet tas raudonas rūbas rodo, kad labai suaktyvintas yra protas. Ir dėl to, pa žmonės, kurie dirba protinį darbą, kurių labai protas aktyvus, kurie yra intelektualūs labai, jų aura yra raudonos spalvos arba turi labai daug raudonos spalvos. Tai va čia apie tai šneka eina. Dabar du kartai į viršų, tai pakelti. Jūs vėlgi sakau, jūs gaunate informaciją iš viršaus. Pas jūs ateina informacija iš viršaus. Ir ateina gausiai. Jis gali ateiti tą informaciją per svajonės,
kada jūs svajojate, jūs gaunate informaciją iš viršaus, bet kada protas priima svajonės, kada per protas filtruoja svajonės, jisai yra toks negailestingas labai ir jisai žiūri ne kaip jas įgyvendinti svajonės, tik kokius kliūtis gali būti, kiek tai kainuos, kiek jėgų, kiek laiko. Jisai nori viską išanalizuoti. Ir galų gale žmogus pavargsta, pavargsta nuo tos protinės veiklos, ta visa energija, kuri turi būti paskirta eiti ir į eiti paskui savo svajonę, jinai būna tiesiog sunaudota proto apmąstymams ir tada nebelieka energijos įvykdyti tą svajonę. Jau atrodo, kaip ir jau nebenorite. Gali būti, kad kai kas iš jūsų turėjo greitai suaugti vaikystėje. Turėjote labai greitai ankstyvojo vaikystėje būti atsakingas už save, už savo gerovę, už savo saugumą. Gali būti, kad už savo sesutę, broliuko jaunesnius. Kada kontroliuoja save ir situaciją, tik tada toks žmogus jaučiasi saugus, kitaip jis praranda saugumo jausmą ir atrodo viskas nesaugu. Jeigu dabar į širdį nueisite ir širdim vadovausitės, kas jūs apsaugos? O kas jeigu ne jūs? Kas jeigu ne jūsų protas? Dėl to jis turi būti įtemptas ir žiūrėti, kur yra pavojai, kur tiko pavojai. Taip pat gali būti, kad kai kas iš jūsų išsiugdė tą išbalansuotą širdies ir proto sąveiką jau nuo ankstyvos jaunystės, vaikystės, atsiprašau, nuo ankstyvos vaikystės, nes jums reikėjo truputį būti per anksti suaugusiu žmogumi, suaugti per greit. Jūsų širdies raumuo nebuvo toks lankstus, kad pasivyti jausmais tą augimą, nes protas ėmė viršų ir jūs labai greitai pradėjote suprasti, kas yra gyvenimas, kaip reikia išgyventi, kaip galima išsisukti iš situacijų ir dėl to ta korta jums krito bėgimas, bėgimas nuo pačio savęs, bėgimas nuo situacijų, bėgimas nuo žmonių, bėgimas viskas, kas reikalauja jums būti lankstesniems. Tai tada jūs bėgate. Kiek tik tai jėgos jums leidžia, jūs bėgate nuo to. Ir neleidžiate savo atsipalaiduoti, nes prisėmė atsakomybę už save patį, pačią. Gali būti, kad jūs atsakinga esate ir ne tik už save, bet ir už savo artimus žmonės taip pat. Tokie vaikai, jie dažniausiai priima 100% atsakomybę už savo tėvų gerovę, kad tėvai pasensta ir galvoja, kad jie gali sukontroliuoti savo tėvų demencijas ir Alzheimerius ir Parkinsonus, viską, kad jie gali duoti tėvams tai, ko jie negavo iš jų kadaise. Tai va, toks irgi gali būti variantas kai kam. Taip, kad tas vadovaujantį rolį gyvenime ir nei tampa jūsų antrąją prigimtimį, o galima sakyti pirmąją, nes šie yra tūzės kardų, gali būti, kad tai ir vos ne, jūs net nežinote, kokie iš tikrųjų jūsų prigimtis. Jūs priėmėte tai, kaip savo pirmąją prigimtį. Kaip atrodo, jūs tokia gimusi, jau protinga, jau valdinga, jau atsakinga, laikanti savo žodžio, stipri asmenybė. Taip atrodo, jau tokie gimėte. O iš tikrųjų net nesuvokėte, kad jūs save tokią išauginote, kad jūs prisimėte tas savybės ir save tokią suformavote. Vat būtent tokią karalienę kardų, kuris siekia užsibrėžto tikslo, bet nesvajonių išsipildymo. Pas jūs yra tikslai, pas jūs yra strategija, pas jūs yra labai kryptingas ėjimas. Jeigu jūs dar jauna asmenybė, taip, tai gal jūs dar mokate svajoti ir gal labai daug svajojate, bet tie žmonės, kuriems yra, na, sakykime, kad ir virš 40, taip, vis mažiau ir mažiau pradedame svajoti. Yra toks bergždžias laiko gaišinimas svajoti dėl ko? Vis viena niekas neišsipildo, vis viena jūs tų svajonių nesiekėte, tai dėl ko tada ir svajoti, taip, ir jūs tada galvojate, dėl ko gaišti laiką tam. Moteris, kurios žiūrite, jūs gali būti, kad arba dirbate su vyrais, arba jum pavyzdžiai buvo vyrai, arba tėtis, arba senelis, bet daugiau orientavotės į vyrus, kaip jie elgiasi, ką jie daro, kaip jie šneko, kokia jų logika. Ir tada jūs įgaunate kaip moteris irgi tų labai daug vyriškų savybių, kaip jūs prieinate prie reikalo, kaip jūs prieinate prie meilės, kaip jūs prieinate prie savęs, prie meilės sau.
Svarbiausia, kad būtų saugu, kad jūs būtumėte pavalgiusi, kad jūs būtumėte apsirengusi, taip pat ir jūsų vaikai, taip pat ir šeima, kad visi būtų saugus, kad visi žinotų savo vietą, kad nebūtų kažkokio fantazijų pasaulis ir nebūtų ta Alisa šitam stebuklų šalyje, tas kardas. Jūs negalite, kad kardas iškristų jums iš rankų. Pažiūrėkite ir čia, koks tvirtumas laikant šitą kardą, ir čia nais, koks tvirtumas laikant taip. Tai reiškia, savo nuomonį jūs tvirtai laikote savo požiūrį į pasaulį, jūs tvirtai laikote savo požiūrį į pasaulį. Niekas jūsų nepakeis pasaulėžiūros. Nebent jūs pati pats nusprendžiate pakeisti pasaulėžiūrą. Bet niekas nei kalbės ir nei rodys, kad jums reikia keistis. Ir dėl to tenais pirmam klausime rodo, kad draugelis transformacija atėjo laikas keistis, transformuotis, o jūs žiūrite į kitą pusę. Va, nors šiandien dabar kai klausimas yra, ką jūs suvokite, kad reikia keistis, bet jūs to nedarote taip, ką sąmoningai suvokite ir sąmoningai nedarote. Tai šiandien pažiūrėkite, kaip jūs žiūrite čia tiesiai dabar, vat, tiesiai šitą karalienį žiūri jums į akis. Jinai suvokia, jūs suvokite, jūsų akis atmerktos, jūs labai gerai suvokite, jūs labai protinga asmenybė. Jūs žinote, kas jūs tokia esate, nedarote, nors jūs žinote, kad yra aukštesnysis aš, kad yra dar tos svajonės, kad yra kažkas tai nulemta Dievo. Jūs gal daugiau pasikliaunate savo gerą karmą, gerų likimų. Jūs galvojate, tai jūs išves, kad Dievas turi savo planą ir jisai jums padės. Bet vat pati daugiau praleidžiate siekdama tikslų, kurių jūs galite pasiekti. Tai yra konkretus tikslai. Tai yra nesvajonė, tai yra daugiau reikia, privalau, tai yra mano pareiga ir aš tą turiu padaryti. Aš esu suaugusi moteris, pavyzdžiui, ir aš turiu atstovėti už save, aš turiu save išlaikyti, aš turiu išlaikyti savo šeimą. Tai yra pareiga. Tai yra, dėl to ir sakau, tai yra daugiau vyriška rolė prisimta, kad aš privalau, aš turiu ir aš padarysiu. Taip, kad karalienė kardų jūs esate sudėtinga asmenybė, aš nežinau, ar jūs žinote tai ar ne, bet jūsų charakteris greičiausiai nėra lengvas, nes yra dvi jėgos, tai yra kaip bebūtų ta moteriška prigimtis, jeigu moteris, kurio žiūri, vyriškos rolės prisėmimas, kad aš būsiu ir mama, ir tėtis, taip visiems. Kaip savo buvau nuo mažens, pavyzdžiui, gal kai kuriems, tai aš ir toliau pratęsiu. Viename asmenyje būti ir tas, ir tas. Ir aišku, jūs esate paslaptinga čia nais. Karalienė kardų priedo yra paslaptinga asmenybė. Ja, jinai sunkiai ją galima įskaityti, jūs nerodote savo jausmų kitiems, nes jūs kontroliuojate visą ir jūs nematote reikalo rodyti savo emocijas, iškelti viską į paviršių. Viskas yra užšalę, apšalę, užledyje, taip. Netgi debesis, kaip ir migla, taip. Niekas negali jūsų iki galo pažinti. Jūs esate tokia moteris arba vyras paslaptis. Na, bet gerai. Visgi einame prie klausimo. Ką jūs žinote turint mirti, bet nenorite leisti? Nu, va, šitos pozicijos, jau kaip sakiau karalienės, jūs nenorite jos paleisti iš savo rankų, nenorite to karto paleisti, to savo nuomonės atsisakyti, savo nuomonės, savo idėjos apie save. Jūs nenorite atsisakyti, nes tai jums tarnauja turbūt. Iki šiol tarnavo ir jūs galvojate, kad ir toliau tarnaus visai puikiai. Gal jūs per gyvenimą labai šauniai einate ir jūs patenkite tai, ką turite ir jūs nematote reikalo, kodėl jūs čia turėtumėte dabar atsisakyti. Bet mes dabar skaitimas yra, kad turi mirti tai ir tai, nes kitaip neatsiranda nieko naujo. Gyvybės nėra, meilės nėra. Apie tai skaitimas. Ne dėl to, kad jūs blogai gyvenate su šitomis, kas jūs tapote. Jūs gal puikiai labai gyvenate. Taip, kad, žinote, kaip čia yra. Vienos moteris svajoja, o kitos moteris eina ten, kur veda jų svajonės. Tai jūs moteris, kuris sėdite ir svajojate, jūs nejudate. Greičiausiai esate įsiskyrusi moteris, arba jeigu vyras irgi, arba našlys, našlė. Tai yra vienišas žmogus, arba jeigu turite partnerį, tai kontrolė yra jūsų rankose ir jūs netgi su partneriu jaučiatės, kad esate viena toje sąjungoje, kad viskas yra ant jūsų pečių, kad viską jūs nešate, visą atsakomybę jūs nešate už save, už savo partnerį, už vaikus, už tėvus, už giminę ir taip toliau, kad visame yra viskas jums užmesta. Karalienė kardų yra
truputį tokia komplikuota asmenybė ir dėl to gali būti, kad jūs vieną svajojote, o kitą darote. Pavyzdžiui, norite poilsio, taip, jūsų kūnas jau dreba iš nuovargio, jūsų protas jau zvimbia, to atrodo, ten trūks kažkokios tai stygos, to bus nervinis šokas ištiks jums. Bet dirbate viršvalandžius. Bet neatsisakote, pavyzdžiui, savo vadovaujančios pozicijos, nes atlyginimas geras. Tai vat vieną norite, o kitą darote, kaip priešingai darote. Tai ne mažiau valandų dirbate, bet daugiau valandų dirbate. O kitas dalykas, gal kai kurios nori susirasti draugą, bet kai susitinkate su žmogumi, kažkaip iš karto šaltai ir abejingai pradedate į tą žmogų eiti. Kaip neduodate signalą žmogui, kad jūs atvira draugystė, atvira naujai pažinčiai, o rodote tokį atvirkštinį, kad jūs kaip ir esate labai komfortiška savo vienatvėje ir kad dabar jūs neieškote partnerio. Bet sakau, elgiatės priešiškai, tai atrodo, kad jūs dar labiau save nutolinate nuo savo svajonių. Ir gali būti, kad vėlgi, sakau, jūs sąmoningai tą suvokėte, kad jūs tą darote, bet nieko nedarote, jūs nekeičiate savęs. Arba gali būti, kad jūs ieškote partnerio, bet pavyzdžiui, kada jums pasiūlo draugės ar draugai eiti į pažinčių svetainę ir statyti save su savo nuotraukom aprašymais, jūs kategoriškai tiesiog ne ir viskas. Arba neinate ten susipažinti su draugų draugais. Ir taip toliau. Nu, va tokie dalykai. Gali būti, kad norite, kad jūs aplankytų vaikai, bet patys pačios neskambinate jiems, neieškote kontaktų su savo vaikais ar su savo anūkais, bet labai norite jų meilės, labai norite, kad jie lankytų. Nu, toks va prieštaringumas yra. Grįžtant prie korto gausa, taip, sako, kad turite užtektinai suvokimo ir tikrai jūs turite užtektinai suvokimo. Tai vat jūs turite užtektinai suvokimo, kad tai paleistumėte, atsisakytumėte, keistumėte savo charakterį, nes yra labai geras laikas šis laikas. Sėkmė yra jūsų pusė. Va tą sako šito kortą. Gerai, einame toliau. Trečias klausimas. Žinau, gal aš šiandien bandysiu santraupas daryti. Ką jūs turite numarinti savyje, kad galėtumėte mylėti? Va toks buvo klausimas. Ką jūs turite numarinti savyje, kad galėtumėte mylėti? Gerai, gal tada aš taip neišsiplėsiu labai ir bandysime trumpai ir aiškiai. Tai pirmiausiai, ką jums korta sako? Tai pirmiausiai yra korta išgryninti, išsigryninimas. Tai yra išgryninti save iš vidaus ir atsisakyti nepakantumo kitiems. Atsisakyti teisti žmogų vien dėl to, kad jisai, pavyzdžiui, yra žemesnio intelekto negu jūs. Ar dar dėl kai kurių priežasčių. Kaip žinote, truputį iš aukščiau žiūrėjimas į kitus. To, ar jūs esate gražesnė, ar jūs esate finansiškai stabilesnė, ar jūs geresnė mama skaitote save, ar jūs skaitote geresnė darbuotoja. Va toks savęs truputį išaukštinimas, taip, kad aš esu geresnė. Dėl to aš galiu teisti tave. Tai sako, ne, reikia šitą išgryninti, išrauti. Reikia, tai yra piktžolė jūsų charakteryje. Jis turi būti panaikinta, išnaikinta iš jūsų sistemos. Taip pat, vat kaip įdomu, bet šita korta taip pat jinai šneka, kad nereikia slėptis už šaltumo kaukės. Nes atsimenate, aš sakiau apie tą baltąją kaukę pirmajame klausime, bet šita korta ir sako, kad yra tokia jumise gal šaltumo kaukė, kur jūs esate truputį abejinga, kas vyksta su aplinka, su aplinkiniais, taip? Va šita irgi, tai yra jūsų kaip piktžolė. Ta šaltumo kaukė, ką čia turiu meni, kad sunku nuspėti, kas lypi jumise, nebent jūs aiškiai įsireiškite kitam. Tai čia sako, palengvinkite kitiems, pasakykite, ko jūs iš tikrųjų norite. Kad nebūtumėte iliuzijose, kad kiti
yra kažkokie tai nedėmesingi jums. Jie yra dėmesingi, bet gali būti, kad jie nesupranta jūsų norų, nesupranta, ko jūs pagėdaujate. Jie gal pasiruošia įvykdyti, bet jie nežino, ką padaryti, kad jūs būtumėte patenkintas. Dabar ne visiems, bet kai kuriems iš jūsų, taip pat šito kortą sako, kad metais išlysti iš spintos ir kitiems parodyti, kokia yra iš tikrųjų jūsų orientacija, kokia yra jūsų prigimtis, tai turi išeiti į dienos šviesą. Bus lengviau pirmiausia, tai jums ir aplinka jūs priims, nepergyvenkite. Arba taip jinai gal pasikeis, bet to jūs ir norite. Jūs norite savo rato žmonių, savo interesų žmonių. Taip pat kai kuriems iš jūsų užtenka slėptis, užtenka vaidinti tuo, ko jūs nesate. Tai yra vėlgi išsigryninti, dienos šviesą save išvesti, parodyti, kas yra kas iš tikrųjų. Kiti iš jūsų per daug judate, esate visada užimti skirtingomis veiklomis, todėl net patiems sunku išgirsti savo širdies balsą per tokį užimtumą. Gali būti, kad yra super pas jūsų užimtumas ir per jį jūs nieko negalite įsigilinti, nieko jūs norite ar tikrai norite ir visą laiką einate iš inercijos, žinote, kad reikia. Tai gali būti toks super aktyvumas jumise. Taip, kad gali būti, kad bėgate, bet nespėjate, darote, bet darbai nesibaigia. Toks kaip užsuktas ratas. Bėgu ir nepribėgu. Darau ir galo nėra. Gali būti, kad jūs patys kenčiate nuo savo nemeilės aplinką ir savo. Ir tas jūs slegia. Ir ta nemeilė, nežinote, uždaro jums laimę, džiaugsmą gyvenimo, energiją atima. Tas kritiškumas kitų atžvilgių, taip. Netolerancija kitų atžvilgių. Va čia jums krenta garnio korta, tai yra kantrumas. Ir čia parašyta garnys kantrumas. Ta kantrumą taip turite surasti pirmiausiai sau būti kantriam. Surasti savyje balansą tarp būtinos veiklos, ką jūs turite daryti, ir tarp veiklos, kuri neša jums malonumą. Kantriai ieškok žmogaus, kurį pamiltum. Suprantate, čia reikia kantrumo, kantrybės. Jei kantriai sieksite, tai ir pasieksite. Dabar korta Saulė savo šviesa jums akivaizdžiai rodo, ko turite atsisakyti, kad širdis priimtų gyvenimą toks, koks jis yra, o ne gyventi susikurtose proto iliuzijose. Saulės spinduliai, jie apšviečia tuos tamsius kampus. Širdies šiluma turi šildyti ne tik jūs pačius, bet ir jūsų artimuosius, bendradarbius, kaimynus, draugus. Jinai užtiktinai meilės turi savyje, kad sušildytų visus savo meilę. Kai kam šį kortą perspėja, kad tie, kurie eina į intimius santykius su žmonėmis, kurie, pavyzdžiui, gražiai atrodo, sociume turi gerus reitingus, kurie, vat, kaip sakiau, yra jaunesni, gražesni, ryškios asmenybės ir galite eiti ne dėl to, kad jūs mylite juos arba jaučiate jiems simpatiją, bet dėl to, kad jūs esate sužavėtas, kaip jie save pateikia sociume, kaip jie atrodo kitų akise, kaip jūs atrodote su tuo žmogum kitų akise. Taip pat gali patikti kelią ego taip, kad ego yra patenkintas, kad va, pažiūrėkite, ką aš užkariavau ir šitas žmogus su manimi jis yra. Ir tai yra jum prioritetas, nesirenkate, kad jūsų širdis susilietų, bet daugiau, kai parodyti kitiems, ką jūs galite užkariauti, kieno širdį jūs galite užkariauti. Ar ten yra nuo širdžių santykiai, tai dar yra didelis klaustukas. Gal ir kelia jūsų savivertė prieš kitus, bet klausimas, ar suteikia asmeninės laimės, tai čia kitas dalykas. Saulė nori, kad jūs taip susikoncentruotumėte į save ir suprastumėte, kas daro jūs laimingu, ko jūs iš tiesų norite. Koks yra troškimas, kuris degte degina jūs iš vidaus. Bet per tai, jums kortu sako, kantriai suraskite tą troškimą savyje, tą geismą, tą norą, tą svajonę, jūs taip suaktyvuosite širdies čakrą ir jinai atsivers meiliai. Ir taip
va šita aistros liepsna, jinai sudegins viską, kas trukdo jums mylėti. Nes saulė labai ryški, labai sukoncentruota. Ir jums iškrenta saulė. Saulė, jinai pirmiausia turi apšviesti save, jinai savo kelią rodo. Jinai yra šviesų šviesa. Ir va ta šviesa, ta ugnis, tas karštis, jisai sudegins viską jumise, kas nereikalinga. Nes saulės prigimtis yra šviesti, mylėti. Tai sako, suraskite, leiskite tai prigimčiai atgimti vėl. Tai būtų tiek. O dabar ketvirtas klausimas. Kokio negražumo jūs bijotės? Kas slepiate nuo kitų akių ir nuo savęs? Kokio negražumo jūs bijotės? Kokio charakterio bruožų jūs nepripažįstate arba nenorite rodyti? Jūsų atveju, tai, kad jūs save laikote gyvenimo auka. Arba gal paskolinote kažkam negrįžtamai. Arba įsiskolinote ir negalite atiduoti. Ir tai jūs galvojate, kad tai jūs daro dabar auką gyvenimo. Kad jūs turite už tai kentėti. Gali būti kai kam meilės auka, nelaimingos meilės, kada nebuvo atsakyta jūsų meilė. Bet širdies skausmas, man rodo, karalienė taurių, jinai laiko tą taurę ir kadangi čia aukos korta yra, gali būti, kad ta taurė yra pripildyta skausmo, skausmingų jausmų, kuriuos patyrėte. Juos išgyventi, pragyventi, atleisti, pamiršti. Na, nėra taip lengva, bet ir tą laikote savyje. Mes klausime, kokio negražumo bijausi, ką slepite apie save nuo kitų akių. Jūs nerodote, kad jūsų širdis yra užgauta. Jūs nerodote, kad jūs galvojate, kad kažkas jumis pasinaudojo. Ir jūs atsidūrėte beviltiškoje pozicijoje, beviltiškoje padėtyje. Kada jūs vat, eina pro šalį žmonės, bet jūs užsidengęs, kad jie nepamatytų jūsų ašarų. Gal jums gėda, gal jūs norite pats savo prisipažinti, tuo labiau kitiems. Ir jūs nenorite būti teisiami kitų žmonių. Taurių dama tai kalba apie užgniauštas emocijas, sutramdytas seksualumą netgi kai kam gali kalbėti, kad jūs nuo to užsidarėte seksualiai, taip pat nieko nejaučiate, šalta, šaltis nuo jūsų eina. Dabar bitė, jūs galite pat savo nepripažinti būtinybę bendrauti su kitais, nes čia yra bendruomenė, tai reiškia sąveikauti su kitais. Kai kas iš jūsų jaučiatės savo likimo auka, taip, nes dar po šiai dienai esate įtakota, galbūt vaikystės traumų taip pat. Kai kam nelaiminga pirmoji meilė, kai kam žiauri kitų kritika, menka savivertė, gal bejėgiškumas kažką pakeisti. Dėl to apgailestaujate, kas nutiko. Bet neturite kam pasiguosti, nes niekas nesupras, ką viduje išgyvenate. Bet svarbiausia, kad norite tai laikyti paslaptie nuo kitų, kad nepagalvotų, jog esate silpnas žmogus. Nenorite, kad kiti galvotų, kad jūs esate naivus žmogus. Taip, kad yra gilus psichologinis skausmas. Ir jumis galima vėl pasinaudoti. Gali būti, kad kai kas iš jūsų žinote, kad šiuo metu iš tikrųjų jūs nesate tokia emociškai, psichologiškai stipri, tokia žema savivertė daugiau kalba apie tai, kad vengiate tai kalbėti su kitais žmonėmis apie tai, nes dar gali būti, kad daugumai iš jūsų nesate pasiruošę netgi savo prisipažinti, kas įvyko, kas iš tikrųjų įvyko. Ir savo prisipažinti, kad taip, tai vyko su jumis. Visi mes esame čia, šioje žemėje, niekas nėra apsaugotas nuo viso žemėje vykstančio blogio.
Netgi kai kam iš mūsų yra būtina praeiti tai, nes tai yra sielos kelias ir tai yra mūsų pasirinkimas - praeiti tai, išgyventi tai, suprasti, suvokti, gauti išminties. Tai man rodo, kad jūs slepite nuo kitų savo emocinę vienatvę ir baimę parodyti kitiems, kad jums skauda. Būtent, kad jums skauda. Kai kas iš jūsų slepia, kad per savo nepatyrimą praradote pinigus ar prasiskolinote ir negalite grąžinti skolos. Kai kam skola yra negražinta, jūs paskolinote ir jums negražino skolos. Tai čia gali būti abipusė, kad arba jūs negalite grąžinti, arba jums negražinta yra skola. Ir dabar yra sunku pripažinti gėdą, net savo pačiai, kad pasitikėjote tuo žmogumi. Atrodo, lyg tai žmonės pažįstate ar pažinojate tą žmogų, bet vat įvyko taip, kaip įvyko. Taip kad daugumas iš jūsų bijote tų savo nostalgiškų nuotaikų, tų slogių nuotaikų, nes tada jūsų širdis yra neapsaugota, nukrenta šarvai. Kas iš jūsų ilgisi jaunystės ir šiuo metu aplinka yra tokia negailestinga jums, kai kam dėl jūsų metų, dėl jūsų amžiaus. Taip pat, kad jūs esate auka dėl to, kad jūs esate vyresnis žmogus ir visuomenė kaip jūs nurašo jau kaip nereikalingą žmogų, kai ką tai labai užgavo ir jūs labai tai slegia. Ir kaip sakau, nėra kam pasiskūsti. Nes matote, kodėl aš apie tai šneku? Dėl to, kad tai yra bitė, tai yra bendradarbiavimas, tai yra darbas, tai yra kolektyvas, tai yra darbas kartu. O čia yra auka, taip, tai yra kada bendradarbiai gali jūs nepriimti dėl jūsų amžiaus, pavyzdžiui, diskriminuoti jūs, kad jūs esate vyresnė ir dabar mažiau pajėgus darbuotojas. Tai va čia gali tikrai, jūs galite tai slėpti, tą skausmą, tą nuoskaudą. Gal jūs taip net negalvojate apie save, gal kaip tik jūs galvojate, kad jūs turite daugiau patirties negu jūsų bendradarbiai, kad jūs galite kitaip įnešti kitą indėlį. Gal jūsų vadovas yra jaunesnis žmogus ir jisai neturi dar tos patirties suvokti, kad kai kada pagyvenę žmonės yra žymiai vertingesni darbuotojai negu jauni specialistai, nes patirtis jinai yra vertingesnė už tik tai šviežiai iškeptą diplomą, diplomuotą specialistą, kur yra tik tai teorija. O jūs čia žmogus gali būti su labai didelė praktika ir tai yra nuvertinta, atstumta. Nes sakau, va čia va bitė, bilys, tai yra, kada vis tai yra didelė korporacija, kada viskas yra su organizuota, sustrateguota ir kiekvienas žino savo pareigas. Ir čia taip atrodo, kad jūsų pareigos dabar slysta jums iš rankų. Ir va, jūs tą slepiate, jūs nerodote, gal nepasakojate net savo artimiesiems, kas vyksta jūsų darbovietėje. Gali tai būti kai kuriems. Čia va, yra švytėjimas korta ir bitės, kad yra tas darbas, kur jūs galite sušvytėti, nušvisti kitiems. Bet jeigu jūs veiksite savo baimę, jums nereikia taip kristi į tokią patį, į tokią aukos poziciją, nes yra organizacija, yra žmonės, kurie jūs priims, kurie įvertins jūsų patirtį, įvertins jūsų metus. Bet jums tikrai reikia išeiti iš tos aukos pozicijos per žmonės, per kolektyvą, per save parodymą. Jeigu net nedarbas, pavyzdžiui, yra meilės reikalai, taip, lygiai taip pat. Jeigu ir esate viena vienas, reikia bendrauti, eiti žmonės. Pat ypatingai darbė, jeigu kokie vakarėliai yra, dabar bus kalėdiniai vakarėliai, naujametiniai vakarėliai, va čia reikia eiti, dalyvauti. Bet čia daugiau per darbą, per kažkokį hobį, per veiklą. Čia ne pramoga. Čia yra veikla, čia su darbu surišta, gal komandiruotis kai kam. Bet čia jūs turite pasireikšti. Ir tada jūsų jausmai apstataurė prisipildo gerų jausmų. Gerų jausmų. Ir taip jūs išeinate iš aukos pozicijos. Nes jeigu jūs būsite viena, vienas, netarp žmonių, tai jūs apsinuodysite pati savo jausmais. Nes jūs juos gersite kiekvieną dieną. Nebus cirkuliacijos,
kraujas necirkuliuos. Turi skysti iš čia cirkuliuoti, vanduo turi cirkuliuoti, neusistovėti, jausmai turi neusistovėti. Debesis turi būti nupūsti. Šitos dvi kortos, jos yra palaikančios vieną kitą. Tai yra vanduo ir žemė. Jos sustiprina. Tai jeigu jūs labai eisti į aukos poziciją, labai jūsų jausmai nukenties nuo to. Jūs kaip apsinuodėjate pati savo negatyviom mintim, vat, tokiu galvojimu, kad jūs esate bejėgi žmogus. Bet jeigu jūs tyrinate savo jausmus, švarinate juos, tada atvirkščiai, tada viskas šianais sušyla. Sniegas tirpsta, jisai tampa vandeniu, švariu vandeniu, sniegas, tai tyras, baltas. Ir tada jūsų jausmai labai greitai įsišvarina, jie labai greitai atsigauna. Jūs sugrįžtate vėl į save, į harmoniją. Vėl jūs galite nešti medų žmonėm, kur jūs esate, ką jūs veikiate, ar tai būtų biznio veikla, ar tai būtų šeima, ar tai giminė, ar tarp draugų. Bet tai yra aktyvumas, labai bitutė aktyvi yra, labai aktyvi. Taip, kad šita korta švytėjimas yra ciberžolė, šitas augalas. Ir jinai kalba apie tai, kad yra laikas įspręsti vidinį konfliktą. Bet kaip tik tas yra vidinis konfliktas, kur jūs viduje konfliktuojate, jūs neparodote nei išnešti į išorę, bet tai yra kunkuliuoja jūsų tas negatyvas viduje. Ir jisai gadina jums širdelę. Atėjo laikas jūsų vidinį šviesą išviesti išorėje. Suprantate? Gal dėl to ir žiūrėti jums prieš tai iškrito saulės kortą, kuri taip pat šneka apie tai, tą švytėjimą į išorę, į žmonės, per jausmus, kaip jūs nusiteikėte jausmiškai gerai, pozityviai. Svarbiausia šiuo metu išlaikyti savo pozityvumą ir optimizmą, taip kad nedaryti niekam spaudimo, nei sau, nei kitiems, nes tai priduos tik tai papildomo streso, o jums reikia vengti streso. Jums reikia optimizmo, tokio ramumo, teigiamumo, pozityvo. Atsiminkite, viską darykite kantriai. Atsimenate kortą kantriai? Įsiklausydami savo vidinį laikrodį. Tai apie tai yra kalba. Nebijokite išsipasakoti žmonėms, tiems, kurie jūs supras. Jums reikia išsivaduoti iš baimių ir išeiti iš to vidinio konflikto, iš to aukos pozicijos. Dabar žiūrime, kuo jums šiandien naudinga šita aukos pozicija. Nes čia negražumo gale, tai kuo jinai jums naudinga? Stimuliantas. Pažas lasdų, mėnulis. Ir ką mes čia turime? 42 kortą. Garniai. Gerai. Mėnulio kortą. Mėnulio kortą aš kažkaip mėgstu pradėti nuo mėnulio kortos, nes mėnulis man šviečia kelią. Taip, jisai šviečia kelią mum. Ir jisai tas, kuris greičiausiai duoda žinutę. Nors gali jisai būti labai ir duoti tą iliuziją. Mėnulio kortas sako, kad jūs susilauksite pagalbos būtent iš žmonių. Atsimenate, aš sakiau, bitutės. Mačianais ir sako, jūs susilauksite pagalbą iš žmonių, kurie jūsų pagailė. Bet gerai tą žodžio prasme pagailė. Vietoj to, kad atiduotumėte savo meilį ir pagalbą kitiems, esate komfortiškesni, kai susilaukite meilės ir pagalbos iš kitų. Čia aš kalbu apie šitą laikotarpį, taip? Tai va ta aukos pozicija, jinai, ką jinai jums duoda, kad šiuo metu jūs, būdamas toj aukos pozicijoje, jūs iš kažkur tai gaunate pagalbos. Ir žmonės jūs pagaili. Gal ne visi, bet yra žmonių, kurie užjaučia jūs ir pagaili. Ir suteikia jums dėmesio, gal meilės, rūpesčio. Ir tai jums patinka.
jūs taip gaunate kažkokios pagalbos, kur jeigu nebūtumėte aukos pozicijoje ar nevaidintumėte auką, nebūtų tų ir žmonių šalia. O jūs norite, kad jūs kažkas tai vestų, jūs norite truputį būti priklausomas nuo kažko tai šiuo metu ir kad jums padėtų ar bent jau atkreiptų dėmesį į jūs, kad jūsų truputį pagailėtų. Taip, kad jūs šiuo metu norite meilę gauti, neduoti. Kitais žodžiais jūs daugiau imate, negu atiduodate. Gali būti, kad jūsų artimo žmonių ratas dabar pasiaukoja jūsų gerovei. Gali būti, kad jūsų tėveliai ar seneliai ar jūsų šeima, bet kai tik jums dabar labai padeda jie kaip pasiaukoja. Taip, kad šita aukos pozicija jums leidžia nieko naujo nedaryti, nebandyti ir slėptis už savo baimių. Mėnulis. Ale, kad vėl nepadarytumėte tų pačių praeities klaidų. Na, čia kaip priežastis nieko nedarimo, kaip pasiteisinimas. Pažas lazdų tai leidžia jums nusimesti kažkiek atsakomybės nuo savo pečių šiuo metu kažkurioje gyvenimo sferoje. Rodo, kad jūsų požiūris truputį yra neatsakingas arba į kai kuriuos savo veiksmus arba į kai kuriuos žmonės jūsų aplinkoje. Vačinais jūs leidžiate savo dėl to, kad jūsų auka, dėl to, kad taip įvyko. Jūs truputį praleidžiate kai ką pro pirštus, neatsakingai žiūrite. Tiesiog susikoncentravęs esate į savo interesus labai, į save ir tik į save. Dėmesys yra tik į kažką vieną. Sako, arba į save, arba į hobį, arba į savo interesą. Kaip truputį yra ignoras kitų. Bet tai daugiau sako, kad jūs, nu, pavyzdžiui, ieškote tobulėjimo kelių, taip? Gal jūs žiūrite YouTube labai daug paskaitų, labai daug taro korto skaitimų, arba labai daug kažkokių praktikų, dvasinių mokytojų. Bet man sako, kad jūs nelabai ką darot, jūs tik tai absorbuojate tą informaciją, tik tai sugerite, kas ateina. Pasitenkinate tik tai klausydamas toks, bet pasyvus dalyvis. Taip, išklausau, užverčiu kompą, išjungiu kompą ir tuo ir viskas baigėsi. Kaip nematau toliau ėjimo. Tai vat vėlgi, ta pozicija yra tokia pas jūs. Tokia, kaip neturite energijos gal aktyviai griebtis kažkokios praktikos ir ją įgyvendinti kasdienybėje. Gali būti, kad visą laiką ieškote tik tai naujų žinių, naujų video, naujo mokytojo, naujos paskaitos. Dabar, ką dar sako šitos kortos? Tai kalba apie iliuzijas jūsų. Tai yra iliuzijos, kad išorinis pasaulis nėra labai saugus ir dėl to geriau jame ir nedalyvauti taip labai aktyviai. Bet tai truputį veda jūs į tamsią naktį. Toks tūnojimas savyje, toks neišlindimas į dienos šviesą, jisai gali truputį jūs blokuoti, jūsų veiksmus. Jums iškrito stimuliacijos kortą. Šita pozicija kažkuria prasme jūs stimuliuoja. Stimuliuoja jūs neplanuoti ar svajoti, bet įveikti. Gal kai kas iš jūsų jau atsivaidino aukos rolę ir kad patys esate savo gyvenimo režisieriai, nusprendėte gyventi pagal skirtingą scenarijų ir save išbandyti kitoje rolėje prie gyvenimo aukos ciklo užbaigimo, nes yra korta, palaukite, kuri čia, aiba, 36-9. Tai yra ciklo užbaigimas.